Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Eimi dirbtum. Ką įsakysi? Eimi dirbtum, eimi kirstum. Sveiki. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eimi medžiatum. Ką įsakysi? Eimi medžiatum. Sveiki. Eimi statytum. Aš pasiruošusi. Eimi statytum.
pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi kirstu. Klausau. Eimi statytum. Sveiki, eimi statytum. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytum. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum.
pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Kai sakysi, aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Kai sakysi, eimi statytum. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Kirstum.
Aš jums sakysiu. Klausau. Eimi statytų. Sveiki. Eimi kastų. Aisakysiu. Teisų esti. Klausau, eimi statytum. Ką įsakysit? Supratau. Sveiki, eimi kirstų. Klausau, eimi kastų. Ką įsakysi, eimi kastų. Sveiki. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki, eimi statytų. Tas valės, tai suvesti. Ką įsakysi? Eimi statytų. Eimi statytų. Tavo valėje. Klausau. Tavo valėje suvesti. Ką jis apsiausia? Klausau. Aš eimi statytų. Sveiki, eimi statytų. Vodį dėvę. Steigiuosi. Klausau, eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Sveiki. Klausau. Eimi statytum.
Ką įsakysi? Eimi statytų. Sveiki, eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Eimi statytum. Sveiki. Klausau. Eimi statytum. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Ką įsakysi? Klausau. Eimi statytų. Eimi statytų. Sveiki. Eimi statytų. Aš pas Eimi statytų. Klausau. Sveiki, eimi statytų. Zau, nušiapė. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Sveiki, ką įsakysi? Eimi statytų, eimi statytų, eimi statytų, eimi statytų. Aš pasiruošęs, klausau. Eimi statytų. Sveiki. Eimi statytų. Aš pasiruošusi. Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi kastum. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Eimi kastum. Tavo valia. Supratau.
Aš pasiruošęs. Klausau. Klausau, viešpatie. Sveiki, ką įsakysi? Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošusi. Eimi kirstu. Eimi statytum. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Eimi kastum. Zoom.
Ką sakysi? Eimi. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi, kas tu? Klausau. Eimi. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Tavo valėje. Supradau. Klausau, viešpatė. Ką įsakysi?
viskas. Mušapi, pirmyną. Supratau. Klausau, viešpatė. Eimi. Pulti ją. Mušapi. Savo valiai. Pirmyną. Mušapi.